Šiame video papasakosiu apie irgi įmanomą miesto sąlygomis triuką, kurio mieste nepatarčiau daryti. Tai stovėjimas važiuojant motociklui ant sėdynės arba ant bako. Esmė yra tokia. Jūs važiuojate atitinkamu greičiu. Nu, toks greitis su vadinama britva turėtų būti apie 50 km per valandą. Jūs įsibėgėjate kažkurią pavarą, geriausiai trečia, tada paleidžiate jį riedėti iš variklio ir ką, ropšitės kažkur ant sėdynės rambako. Nu, mano motociklas dabar neužkurtas, bet parodysim, kaip viskas vyksta praktiškai. Laikotės už rankinų, užsiropšite ant bako ir po truputėlį keliatės. Visas motociklo vairavimas vyksta kūnu, būtent taip. Iš pradžių nesistenkite pilnai atsistoti, kad motociklas nepabėgtų. Atsistojate, bet yra toks dalykas, kad kai jūs pilnai įsitysite, tuo motociklą valdyti būna lengviau. Nes tada nu, jūsų smegenys jį supranta kaip vientisą kūną. Tada nulipant vėl, reikia stengtis nulipti, pirmiausia paimti už rankinų ir tada lipti ant kojelių. Nulipant staigiai, tarkim kažkas, jeigu kažko įsigandotės, būna kartais, kai kažkas lipdamas staigiai griebė gazo rankiną, nu, tada daug šansų, kad galima nuvirsti. Atsistojimas ant sėdynės irgi yra toks pats. Atsistojate, pasiruošėte ir atsistojate. Valdymas yra toks pats. Ant sėdynės iš idėjos stovėti yra lengviau, nes jūs stovite žemiau ir svorio centras gaunasi žemesnis. Opa. Jeigu jūs tai darote gatvėse, ko negalima daryti, stenkitės, kai važiuojate, kad nei paskui jūs, nei priešais jūs nevažiuotų jokios transporto priemonės. Nes tarkim, kai jūs stovite, jūs nuo pravažiuojantį mašiną, nuo vėjo gūsio gali paprasčiausiai nuversti. Nes patys galite pasižiūrėti internete. Yra daugybė filmukų, kaip viskas būna, kai nepavyksta šis triukas. Dar toks dalykas yra, kad šį triuką daryti reikėtų tik tai ant gero kelio dangos. Nes jūs atsistojate, tada vairas lieka laisvas ir tarkim atsiradus kažkokiems kelio nelygoms, iš karto pradeda matažgotis. Tada būna kritimas. Na ką, bandom.